Šiandien pas save ant stalo turime iBeam Block iTech firmos projektorių. Trys viename planšetė, projektorius ir powerbankas. Labas, aš Arūnas, čia unboxing laida Laisvės Televizijos X YouTube kanale. Ir šiandien mes turime ant stalo iTech kompanijos iBeam Block tokį kompaktišką projektorių trys viename su powerbanku, Windowsinė planšetė ir pačiu projektoriumi. Dabar darom dėžę. Windows 10 planšetė sudėta. Jis yra 4 brandolių, 2 GB RAM, 32 vidinė atmintis ir galima praplėsti atmintį. Pažiūrėsim, kiek tai kokią gali rezoliuciją ištemti ir kokią kokybę gali ištemti transliuojant tiesiai į projektorių. Pats projektorius iBeam Block L400. Modular Color Cordless Intuitive Infinity Possibilities ir powerbanko unitas irgi labai paprasta dėžė, nieko čia įspūdingo. Ką čia mes dar turim? Čia turime HDMI kabelį, elektra 1, elektra 2. Ai, amerikoniškas, good. Ir elektra 3. Viskas. Ok, pradedam nuo powerbanko. Darom čia kinžal good. Instrukcijos. O, ir pats powerbankas. Visas kliksintis, bet svorio yra. Šitas powerbankas patį projektorių gali išlaikyti be elektros lizdo iki 2 valandų. Jeigu projekciją mesite iš savo kompiuterio, ne iš planšetės, kuri čia yra, 4-5 valandus. Labai good. Ir jis dar, kad čia turi USB išėjimą, tai galite nuo šito powerbanko pasikrauti ir savo įrenginius, jeigu nenaudosit prie projektorių. Vienam unboxing'e, 4 unboxing'ai. Ok, dar instrukcijų ir labai panašus blokas ir jisai labai gražiai turėtų užsidėti. Šitoj pusėje yra lęšio fokusas. Fokusą galima fokusuoti, kaip suprantu, ne? Kitoj pusėje ventiliacija ir valdymo skydelis minimalus. Nustatymai, ryškumas ir šitoj pusėje elektrą pajungti, patį jungti ir HDMI, jeigu norėsim pajungti ne planšetę, kurią prideda, o savo kažkokį kompiuterį. Ir darom trečią, ok. Ir čia yra. Mini Windowsai. Turi jungimo mygtuką šone, turi micro USB pajungimą, bet per šitą micro USB jūs pajungti elektros negalėsite šitą daiktą. Čia tai šiaip iš esmės tik pajungti per OTG jungti galbūt, ką flešiuką savo antrą arba pelytę, plus pilna USB jungtis. Kas man iškart nepatinka, kad jisai visiškai yra stacionarus, jį turi laikyti lygiam paviršyje. Galėjo kompanija pridėti gal kokią nors aksesoriką, tarkim, trikojį kokį mini, tarkim, kad galėtum pavartyti, palenkti, nes pačiam reikės reguliuoti į sieną, kokiu kampu turės būti atsisukęs pats projektorius. Gerai rodo, per lempas perkala, kai sako mūsų hebra čia. 400 liumenų lempačka, 720p rezoliucija ir kaip gamintojas sako, jie naudoja Manhattan pikselių kažkokią tais sistemą, kuri suryškina labai smulkų tekstą, pavyzdžiui. Tai Excel'yje galima matyti tikrai ryškį, nors tik tai 720p yra ekranas. The following day. Šviesoje labai daug nieko neįmatom, tamsoje filmavom. Vaizdas iš tokio atstumo, kiek čia mes turėjom, kokį 1,50 m iki sienos, jis išmetė vaizdą į sieną kažkur apie 50 colių galbūt. Šis projektorius gali iki nuo 100 iki 120 netgi ištransliuoti. 720p tamsoje tikrai neblogai matėsi, viskas tvarkoja ir tuomet dar patikrinom tą Manhattan'o pikselių kažkokią technologiją. Tai tekstas, kaip ir gamintojas sakė, nors ir yra 720p pati rezoliucija, tekstas atrodė tikrai gan raiškiai ir tvarkingai. Tamsoje, šviesoje
Dabar, aišku, nieko nematom, bet projektų reikia žiūrėti tamsoje ir nieko tu čia nepadarysi. Įsimetėm vaizdą ant visiškai nepritaikytos tam sienos, projektavimui nepritaikytos. Kaip šitam projektoriukui tai rodė visai neblogai. Tai ką mes manom apie šitą daiktą? Idėja fantastiška, kad galėtų būti portabilus multimedijos toksai kaip ir įrenginys. Turi savo powerbanką, kurio jūs galite net neturėti elektros šaltinio šalia ir projektuoti vaizdą į ant sienos, pas save namie, sodyboje, ofise ar dar kažkur. Pats projektorius atskirai taipogi gali veikti, pats projektorius gali priimti signalą iš kažkur kitur, nebūtinai tik tai iš planšetės, kas yra pridedama, tas irgi visai cool, nes galima nešiotis tik tai patį projektorių. Powerbankas tuo pačiu gali pakrauti jūsų įrenginius, kas irgi yra fantastiška. Vidu turi palaikymą projektoriai 2 valandas su planšetė ir be planšetės apie 4-5 netgi galima. O kas liečia šitą 4,5 colio monstrą šitoj komplektacijai, tai labai sudėtinga naudotis be pelės ir klaviatūros, tikrai galiu tai pasakyti. Tai jeigu jau turėsit šitą daiktą arba norėsit įsigyti, tai pagalvokite ir apie priedus, nes valdyti liečiamo ekranu Windows'us ant 4,5 solių yra labai sunku. Jeigu jums įdomu kaina, tai bus čia. Vienas žmogus šiam ofisui šiam pasakė, jeigu galėčiau tokį mažą daiktą turėti namie ir galėčiau įsiprojektuoti tokį didelį vaizdą ant savo sienos, tikrai būčiau patenkintas. O ką manot jūs apie šį Lego konstruktorių projektorių? Pasidalinkit savo nuomonę komentaruose ir tuo pačiu parašykit, ką norėtumėt, kad apžvelgtume kitą kartą. O jeigu susidomėsite ir norėsite įsigyti šitą daikčiuką, aprašyme įdėsime link į Topo Centro elektroninę parduotuvę, kur galėsite tai padaryti. O čia buvo Šarūnas iš unboxing laidos Laisvės televizijos X YouTube kanale. Nepamirškit laikint, šerint, subscribe'int, pazvambaliauti, kad visi video jūs pasiektų pirmosius, nes tai yra labai svarbu jums ir mums. Ate.